Pasimokome groti akordą C. Pirmam skirsnį spaudžiam antrą stygą, antram ketvirtą ir trečiam penktą. Šitas akordas statosi per tris skirsnius, plačiau, todėl jeigu bus sunku, padėkite trečiam pirštui pasistatyti arčiau metaliuko, jį paslinkdami. Nes dažnai statosi iš pradžių, kol pirštai neįpratę šitoj pusėj skirsnio ir tada reikia labai stipriai spausti arba styga barška. Todėl stenkitės kuo arčiau metaliuko, padėkite, jeigu reikia, su dešinę ranką ir akordas skambės gražiai.